it to leave you. Tell me, why should I believe you? You're not what I expected. We're on a different road. Oh, oh, our story is ending. Let go. You're just pretending. I'm not what you expected. I'm on a different road. It wasn't easy to turn my back, back, back on you. Vagės labai klaidų, sielų vagis sielui daro nemažą klaidų. Tokiai būsenui brau ramybei neužsibūsi. Į savo pusę lenkia ranką uždusę atidviesę. Mano viduje šypso kukliai atsakymai akysia. Bandyk į jose googlint eilinė smuklė. Eiliniai kovos menai, misrai visada skiria dėmesį smulkmenai. Atidviesę naudojasi mano vežiais, dėmė matydus įvykiais ir pavyzdžiais. Ar patinka neklaus, pastatys prieš faktą. Vis dar širdį rakina, vis dar išmeta raktą. Netikiu skystalais, jų paistalais. Netikiu jėga, jeigu jėga berandu. Taip pat siimsiu dangų, jeigu reiks, bet niekada neatsuksiu mane mušančiam žandu. Demonam mano viduje